Skęstančio Vilniaus Vėtros klubo futbolininkai šiandien susirinko į stadioną tikėdamiesi, kad pagaliau nežinia baigsis. Tačiau to neįvyko. Nei klubo prezidentas, nei valdybos nariai eilinį kartą su komanda susitikti neatvyko. O klubo direktorius esamos situacijos komentuoti neturi kompetencijos. Aš pirmai vieš neturiu įgaliojimų komentuoti, susidarė su situacija. Galite siūs klausimus, jeigu norite raštu. Neišgirdę valdžios paaiškinimų, keli ekipo žaidėjai atsisakė treniruotis ir išvažiavo namo. Neturiu nei kažkokios tai moralinės, nei kitokios teisės priversti jų treniruotis, nes tokia padėtis jų tai buvo pakalbėtos su jais, pasakyta, ir kas nori, gali treniruotis, kas nori nesitreniruoti, kol neišaiškės, nes šiandien nesulaukiam vėl nieko atvykstant treniruotę. Taip kad aš galvoju, terminas yra dar vieną savaitę šitą. Ir iki 18 dienos, ir 18 dieną tikrai bus, turėtų būti absoliučiai viskas aišku. Tai vat atvykom šiandien, buvom susitarę kalbėti su prezidentu, jisai norėjo su mum kalbėti, bet ne, pakol kas nėra jo. Aš turėjai pasakyti, tikrai nežadėjau. Aiškis, nieko, antras dalykas yra valdybos pirmininko deleguotas atstovas klube Galašavas. Kodėl jo nebuvo, nežinau. Visgi dauguma Vėtro žaidėjų sutiko pasitreniruoti ir, kaip patys sako, paskutinį kartą. Jei per savaitę niekas nepasikeis, žaidėjai pasiruošė skirstytis kas sau. Jeigu dėl savaitės nieko neišspręs per savaitę, tai tada mes ką nors galvosim visi kiti. Kur nors kitur treniruotis? Jo, kur nors treniruotis, gal kitur treniruotis, gal kitur po to važiuoti, peržiūrės, kur nors. Negaudami nieko, gyvenam pažadais, galima sakyti. Nu, bet, sakau, va, treneris pats pažadėjo, jog jeigu nieko nesusitarsim čia iki 18, tada kiekvienas eisim savo kelias ir ieškosimės naujų klubų. Tikėjomės, kad kažkas paaiškės. Bet jau sužinojot, kad nieks nepaaiškėjo? Nieks nepaaiškės ir nėruomės dėl savęs, kad nepraras formą. Jeigu ne čia žaisim, tai vis tiek kur nusveikiai žaisim. Už vakar kontraktai su Vėtros klubu baigėsi trenerių personalui. Koks tolesnis jų likimas, treneriai kalba nenoriai. Šiaip tai visų pirma norisi atgauti tai, ką uždirbai. Ką uždirbai, tai yra labai didelė suma visų pirma ir norisi, visada norisi, galvoju, susitart gražiuoju, kad nebūtų daita iki federacijos, nebūtų daita iki FIFOS, nes tada iškart gali būti arba pinigai, arba bankruoto bylą absoliučiai iškeltą klubą. Tikrai nebankrutuos, nes jeigu per tam tikrą laiką, sakykime, artimiausiam dienomis nebus sprendžiamos tos problemos, tai yra alternatyvūs variantai, dalį savo akcijų aš perleisiu kitiem verslininkam. Tai yra tokia situacija, reikia, žodžiu, gelbėti klubą ir galvoti apie jo ateitį. Tiesa, prieš perleisdamas savo dalį, klubo prezidentas turi gauti Antono Triaušnikovo leidimą, o panašu, kad jį gauti nebus taip paprasta. Vėtra yra nekomercinė organizacija ir ten jokių akcijų nėra. Ten yra valdybos nariai, kurie turi sprendimo teisę. Apie tai, kad jis kažkam perleis savo dalį, negali būti nei kalbos. Vėtros trilerio užuomazgos gali išsispręsti artimiausiu metu. Tada ir paaiškės, ar Vilniaus miestas turės bent vieną komandą A lygoje.